Aha, dėsime 30-ui į TB komplektėlį. RHD firmelį čia žodžiu, jinai Australijoje yra ne pati dėkingiausia vieta, iš kur siųstis, bet nu žodžiu. Šiaip iš pradžių tai galvojau tik tai ten, nu tik tai svajojau apie šitą dalyką, bet paskui po biškį vis rimčiau pradėjau galvot. Realiai tik tai vien dėl to, kad ten tam Patreon'e susikaupė jūsų paramos ten tiek, kad galėjau nusipirkt. Nejudinau tų pinigų ir smagiai susikaupė. Ir čia esmė, kad atmosferiku yra geriausia, ką gali padaryti. Nu aišku, ten viduriai, visa kita modifikacijos irgi lygiai taip pat. Esmė, kad atmosferiku viskas yra labai svarbu. Tai aš ten per daug nesigilinsiu, stebuklų kažkokių nedarysiu, bet į TB va šitą noriu uždėti, nes ir garsas labai fainas toksai atsiranda, kai gazo duodi ir arba ten laikai dugnais. Žodžiu, esmė, kad fainas dalykas ir prideda galios. Žodžiu, čia kaip pavyzdys yra paprastas krabas 2,5. Tai visiškai paprastas, stokinis yra ta raudona juostelė. Tai čia tiksliai dabar nesimato, kiek čia tų kilovatų. Kažkas apie 110-115 tam tarpe. Tai originaliai va tiek va turi krabas. Mums rašo 125. Nu tiesiog ten. Žodžiu, tais laikais prasilenkė su realybe labiau, šiais laikais kažkodėl kaip tik mažiau rašo kilovatų negu kad iš tikrųjų yra. Tai, nu žodžiu, čia nesvarbu. Esmė, kad realiai tiek turi. O įdėjus į TB, nu ir aišku, ten reikia kompą irgi, ar mapinti, ar ten perdaryti, ar ką. Geriausias standalone'as, ten programuojamas, tai kaip mes irgi dėsim speedoiną. 115 pasidarė 130. Pas mus mes turim nuo ko pradėti 125. Tai reiškia, kad turėtų tikrai daugiau nei 130 gautis. Ir dar vienas dalykas, tai pas mane 125 kW maždaug ties šita vieta yra. O dabar reikia tik tai sulaukti šito dalyko, kol jisai atkeliaus, neaišku kaip čia per tas muitinės, čia su tais visokiais dar ir muitai aišku prisidės ten. Smėtame, kad gausis kažkas netoli 2000 eurų, tai jo, investicija tokia nėra maža, bet kitas dalykas, šitą dalyką galėsi visada bet kada parduot. Ir jisai šiaip toks modas, kuris yra nu visada įvertinamas, jeigu kad ir mašiną parduosi su juo. Aišku, tiek negausi greičiausiai, bet kažkaip visada, kaip viską, darau dėl savęs, o ne dėl to, kad ten parduoti ir uždirbti. Rezime, tai aš jums belekaip dėkingas, nes be jūsų tai čia nieko nebūtų ir dar įtariu, kad tikrai nevažiuotų dar 30-as, nebūtų baigta restauracija. O dabar tu tik pažiūrėk, į TB Lukas užsisakė. Čia šiaip šita firmelė labai prijaučianti krabukus, tai turi čia jie visokių ruoštų didesnių diametrų padidintų. Ir dar koks labai labai fainas dalykas, tik tai kad lemba ta kaina, tai užknisa žodžiu. Esmė, kad čia yra konversija iš tų koromistų paprastų, kurie slankioja tiesiog slysta per velenėlį į tą tipą, kur sukasi, roller žodžiu. Ratukas su galiukais sukasi ir ką tai duoda, tai žymiai patikimiau aukštais sukiais, tai taip sakant gali sukt variklį žymiai didesniais sukiais. Taip pat žymiai gali agresyviau atidaryti vožtuvus, žymiai gali daugiau atidaryti vožtuvus, variklis žymiai daugiau gauna oro, agresyvesnis velenėlis ir spyruoklės stipresnės dėti ir nebijot, kad suluš koromislas ar ten dils labiau. Ir žodžiu, nedylantis praktiškai reikalas, čia šansų nėra turbūt sudilt. Tai žodžiu, čia yra rojus. Nu bet aišku, vėlgi, sudėjus ir šitą, ir į TB, ten finale investuosi 5 štukas eurų. Ir gausis kilovatų mažiau negu tu ant paprasto 2,5 krabo uždėtum turbiną. Bet atmosferikas turi savo žavesį ir visai kitas dalykas yra. Kai tu spustelni ir iš karto turi galią. Ir tas ITB reikimas. Nusimsim galinę sėdynę, išsimsim siurbliuką, pažiūrėsim kaip ten kas, ar jisai ten iki pat dugno nusileidžia, nes greičiausiai, kad ne iki dugno, tai galbūt biškį paleisim, nu, paleisim greičiausiai. Ir taip pat dar galbūt instaliuosim kempinę ten, kur aš nusipirkęs, kad aplinkui išlaikytų tą kurą besiteleškuojantį, nes gaunasi čia kaip mažiau pusę bako, tai kartais ant posūkio būna traukti orą pradeda. Išsitraukėm siurbliuką, bet dabar čia toks dalykas, kad liko filtriukas kažkodėl tais.
Nežinau, kada iš čia atsikabinti sugebėjau, kaip ir kas ten, kaip kada, kodėl. Ir dėl to galėjo čia man tos problemos būti su kuru. Esmė tame, kad jo, reiks tą siurbliuką pažiūrėti aukštį, uždėti tą filtriuką ir žiūrėsim tada toliau, kaip ten su to kempinė. Dar reikia, aišku, tą filtriuką iškrapštyti dabar iš to bako kažkaip. Na ir tas filtriukas čia, kaip matau, buvo pritaikytas kažkoks tais. Ir visa problema ta, kad jisai čia tiesiog užspaustas. Aš dabar net nesilaikus, jis kažkaip per laiką atsiplaidavo, žodžiu. Smėtėme, kad biškį ne tas reikalas. Čia, kaip matau, yra pipsiukas toksai, tai kiek atsimenu, aš stalę tokį įdėjau, tai ant to pipsiuko užsideda ten toks žiedelis ir užsifiksuoja filtriukas. Žodžiu, ten toks kitoks biškį jisai. Tai reiks, manau, tokį filtriuką gaut, vat, tinkamą tiesiog uždėt ir tada matysim kaip kas. Tai dabar dar pasimatuosim, kiek yra nuo bako viršaus čia būtent, kur nu, užsispaudžia iki pat dugno tą atstumą. Ir tada žinosim, kiek mums reikia, kad siurbliukas būtų nuo šitos vietos iki pat apačios. Radom filtriuką, kuris labai tikėtina, kad puikiai mums tiks. Tai pažiūrėsim kaip čia kas, nes čia matosi fiksavimas yra. Ir čia žiedelis komplektai, žodžiu. Ir šie čia dabar tas fiksavimas. Panašu, kad puikiai tink. Reik pažiūrėti bakek dabar, kaip ten atrodo. Ar ten yra vietos tokiam balvonui iš šoną nusikreipti. Pamatavom, kiek nuo dugno, tai yra 21 cm. Čia yra apie 20. Nu, bent jau pusę centimetrų tikrai reiktų nuleisti. Taigi, bybauskas, nes šitas filtriukas per daug įsikiša, ką tik žiūrėjau. Esmė, kad čia reiktų bent jau centimetrą nuimti ir tada galbūt jau jisai tilptų ten viską. Tai esmė, kad reikia kito filtriuko. Tai žiūrėsim dabar pagal originalą, nežinau, kažką tai bandysim suregsti. Ir išsipjaustėm iš mūsų kempinėlės tokį vat ritinėlį, kubilą. Čia grinai tas žodžių kalba yra pačioj bake 15 cm skersmens. Čia irgi 15 cm. Čia taip pat tokį žodžių išgremžėm ir gaunasi, kad siurbliukas, kai įsidės, jisai prispaus tą kolbą, kad niekur nedingtų ir ta kolba visada tiesiog laikys, kad neištaškytų žodžiu benzų. Turėtų šiaip kažkiek tikrai padėti tas dalykas, nes nu, ten, kai yra tokie komplektai, kur pavyzdžiui, su karbiratorium kažkokia mašina, kažkas įdeda naujasnį variklį, ten ar atnaujinį sistemą, į purškimą padaro, tai tada pjauna ten skylę tokią didelę, dedasi va, maždaug tokia, kažkokia panaši kolba, tokia, nu, iš to tokio irgi materialo specialaus per vidurį siurbliukas, nu, tai iš esmės čia gaunasi labai panašiai kaip ten, tas komplektas toksai būna. Tai turėtų šitas dalykas pasiteisinti. Ir dabar bandysim sugrūsti į baką per tą mažą skylutę, čia aišku susiglamžo viskas, tai turėtų įsigrūsti. Na ir dabar viduje bako yra toksai reikaliukas, tai čia va, kaip matom, yra tokia kaip indas padarytas. Ir ten skaitosi, kad nuo taškymo to turėtų sulaikyti. Norit pažiūrėti, kaip aš jį grūsiu per šitą siaurą skylutę? Man ir pačiam įdomu. Štai ir įgrūdom. Paprastai labai įsidėjau ten. Nežinau, kaip čia. Žodžiu, tas rezultatas koksai bus, bet esmė, kad įsimontavo tai tvarkingai. Radom dar vieną filtriuką, jisai šiek tiek truputėlį trumpesnis ir dar jisai žymiai čia daugiau užsilenkė kampukas ir iš bėdaus gali ir taip dar pasilenkti. Tai esmė, kad bandysim šitą dėti ir manau, kad turėtų sueit ir tada galėsim surinkti pilnai šitą reikalą ir pamiršti. Surinkom viską, atrodo viskas pavyko puikiai, tai žodžiu, sužinosim kaip pavažiuosim ir kaip bake bus nedaug kurų. Užsisakėm iš Baltic Science numeriukus naujus, gausim tokius pačius be skylių. Kaip tik parašė, kad jau galima pasimt, tai šitus nuimsim, nuvešim senus, pasimsim naujus. Šiaip nebrangiai visai ten 25 eurai atrodo. Nauji numeriukai vietoje, viskas kaip priklauso su vėliavėlė. Nieko! Šiaip galvojau ten kitus numerius, pavyzdžiui, ten ta serija, kur dabar buvo look. Tai ten luko 30, pavyzdžiui, pasimt kažką tokio, bet labai greit išgraipsti ir net visus atsarginius variantus irgi, žodžiu, matyti daug lukų yra ant Lietuvos. Tai tiesiog pasiėmėm originalą. Ir štai pagaliau iš Australijos atkeliavo pagrindinis ingredientas 30 modifikacijai variklio.
ko dar nepaminėjau, tai svarbiausio dalyko, tai kad realiai šitą dalyką aš nusipirkau vien tik dėka jūsų, vien tik tai už tuos pinigus, kurie buvo sunešti, plokštelį, trubakas. Na ir pagrindiniai ingredientai tai yra sklendis. Žodžiu, čia yra ITB komplektėlis. Tokių dar yra trys. Iš viso trys žodžiu. Iš irgi trys, iš viso gaunasi šešios sklendis. Viskas labai faina. Na, o šitą plokštelį tai čia skirta tam plenimui. Smetame, kad toks kiek labiau šalto oro paėmimas. Ir čia turim karboninį plenimą. Dėka jūsų, tik tais šitas dalykas yra gyvas. Ir kas yra labai faina, kad tai yra nu, šiek tiek vis tiek unikalumas toksai. Ir taip pat ITB tas yra žiauriai toksai užkrečiantis garsiukas. Unikalus. Trubakai. Dabar, kai mes šitą dalyką turim, taip pat jau turiu visas iškutės, kurių trūko man ten. Tai mes galėsim pradėti, nu tiksliau nepradėti, o susimesti šitą. Mes šitą komplektėlį ant variklio ir tada žinosim, kur reikia mums kokius laidus, kokio ilgio vestis. Ir žodžiu jo, galėsim pagaliau paleisti nes jį. Dar kartą ačiū jums labai. Žodžiu, kaip ir sakiau, 10 kartų be jūsų čia šito dalyko tikrai nebūtų įvykę. Tai ką, bandysim dėti jau kažką lipdyti šitą ITB komplektėlį. Pradžią reiškia, reikia nusimti kolektorių. Dėsim provodkę į vietą ir žodžiu, ją bandysim tas įves. Dar kitas dalykas, pasikeitė biškį planai su variklio kompu. Dėsim VEMSO kompą ir darysim pilną sekvenciją greičiausiai, kad ir purkštukai, kuras būtų, ir kibirkštis. Kodėl tai darysim? Ogi todėl, kad galim. Ir kolektorius nuimtas, dar čia pakeliui pastebėjau tokį kažkokį dalyką anomaliją, kad leidžia šiek tiek antifrizą per pečiukų žarną ten kažkaip tai pavarvėja, nelabai suprantu kaip čia tai vyksta, bet žodžiu reiks pažiūrėti. Nu ir ką bandysim mest ITB žiūrėti kaip čia jisai dėliojasi. Tai toks vaizdelis yra. Čia taip sumetėm tik tai, kad sužinot, kaip pravotkę, kur reikia, kokius laidus vest. Ir užsimesim dar dangtį tą, žodžiu, plenimą vadinamą. Plasmasis čia laidų, tos skirčiausiai jau neuždėsim, tai tiesiog jos nedėsim. Lengvai pamodint reikia matuoklę dar čia biškį. Spėjau, palenksim tiesiog į vidų ją labiau, kad tai ties čia būtų. Ir viskas bus čia ledas. Ir dėžia uždėjus vaizdelis. Va toksai. Čia gaunasi šiek tiek ankštokai ties tą pūslę, bet čia viskas yra padaryta, kad praeitų. Tai kadangi mūsų blokas stipriai šlifuotas ir jisai žemiau gaunasi, tai už tai arčiau negu turėtų čia viskas yra. Žiūrėsim, galbūt tą pusę dar po pagalvę kokią šaibą pakišim, kad aukščiau biškį variklis būtų.
Tai bet kokiu atveju mes tą dėžę dėsim jau po to, kai bus pilnai viskas sumapinta. Ir, nu, gal tiksliau ne kai sumapinta, o kai sureguliuota, sustyguota ir čia viskas priveršta ir jau palikta, kad nu, būtų jau kaip reikalas. Tai, žodžiu, mapinsim be dėžės. Už tai, kad reikia pirmiau susinchronizuoti visus droselius, bet juos susinchronizuoti reikia, kad nebūtų tos dėžės. Tai jo, prie dėžės prieisim vėliau, kai bus sumapinta viskas, matuoklę biškį palenkim, tai čia labai fainai išlenda. Ir dar reiks TPS'ą užsimest, kad žinotumėm tiksliai, kur fiškiai turi būti. Dar kokį dalyką pasidarysim iš karto, tai reikia įsirbimo temperatūrą matuotis pasidaryti. Kad čia kur nors būtų davikliukas ir kitoj dar vietoj pasidaryti, kad laisvos jėgos voštuvas būtų. Ir dar taip pat alsuoklį, tai alsuoklį reiks šiek tiek dar ir daugiau perdaryti. Galima tiesiai iš langą nuvesti ten, padarius ten portą tiesiog šį čia ir viskas, tai būtų čia toks kaip ir kaip originalas plus minus. Bet padarysim dar mes, nu tiksliau įdėsim catch-caną ir iš catch-cano eis į šį čia, tai bus toks pilnas, patobulintas reikalas. Gavom iš mūsų ištikimų rėmėjų Max Speeding Rod siuntinuką. Tai čia užprašėm, užklausėm uždegimo ryčių, kuris dėsim į E30. Tai kadangi visą perdarom sistemą ar vietoj tos vienos bobinos, kuris skirsti paskui skrieji, kas skirsto kibirštį ir gaunasi, kad ten tiesiog neįmanoma, kad variklis to lygiai idealiai dirbtų ir nevisvairintų, tai žodžiu, bet kokiu atveju greidas visom prasmėm ir performanso ir ekonomijos ir ekologijos ir taip toliau ir panašiai. Tai mes tiesiog pritaikysim nuo amerikono varikliuko LS žymiojo, čia jeigu tiksliau tai LS antro ir šitos dedamos visokus originaliai ten džipus ir panašiai sunkesnį transportą. Esmė, kad tos ryties yra beveik kaip galingos. Ir aišku, Max Speeding Rodas ir turbin, manau, miršo įstikliai ir alkūniai netgi kaltiniai ir koilai, visokių reikalų jie turi, beje, kas liečia koilus, tai jie pasakė, kad atnaujina savo turbinų ir koilų, nu bent jau atrodo, kad tuos du sakė seriją ir pagerės kokybė, tai žodžiu, jo, kažkas tai, nu tikrai atsimenu, kad anksčiau sakydavau ten, kad tie koilai prasti, aišku, jų kaina irgi ten papigėjo, bet esmė, kad sakė, pagerins kokybę, tai labai šaunu visom prasmėm. Na, ritės, tai čia vat štai tokios. Ir esmė, kad jos yra labai galingos, ten gali turbą dėti pūst per kiek ir jos ten viskas puikiai tą kibirkštį išduos ir tik tai svarbu, kad laidai būtų normalūs ir nesudegtų, nes nu, esmė, kad jos galingos yra. Ir šiaip labai nebrangios iš Max Speeding Rodų. Realiai nelabai kur net pigiau radau, o čia mums atsiuntė kaip dovanėlę, kaip pažiūrėti, ar jos veikia, parodyti visam pasauliui, kad jos veikia arba neveikia, tai čia jau tą patikrinsim. Nežinau, problemų nebuvo su jais kol kas, tai gal viskas ir bus gerai. Pamatysim realiai, sudėsim, dar reiks švakvedžių kostum darytis, tai važiuosim turbūt į MGK atstovybę Lietuvoje, ten kažkur Palakaune ir Vilniuje, man atrodo, yra. Varysim, tiesiog sakysim, mums reikia šitą galą pajungti ir kitą galą žvakės pajungti ir mum angalius tiesiog nusipirksim ir laidų atskirai viską ir patys pasidarysim tuos laidus, kokio norim ilgio ir laidą naudosim, kokios norėsim kokybės. Na, o čia iš viso šiaip jau turime 8 rytis, tai kad čia yra komplektas visas 8 cilindram, kadangi tam LS varikliui ir jo, turėsim 2 ant zapaso, jeigu net čia sugestų ar kažką, tai ar kažkada, ar kažkaip. Čia dar beje atėjo šitas siuntinukas mažiau nei per savaitę.
Ten kai kada būna, kur nebūna Europos sandėlį, tai tada aišku ilgiau užtrunka, bet šiaip labai daug ką laiko Europoje. Na tai ką, ne pirmas, ne antras, ne trečias, ne dešimtas kartas, kaip Lietuvoj paprastų dalykų neina gauti. Nu gerai, čia nėra toks labai paprastas dalykas, tiesiog kostumų uždegimo laidai šitom rytim. Ir jo, neina gauti. NGK puslapyje gali susirasti ten viską, visokių brūdų jie ten turi, gamina, bet iki Lietuvos niekaip nedakeliauja, nuvažiuoja į atstovybę NGK Lietuvoj. Ir sako, mes nieko nežinom, gūščioja pečiais ir žiūri kaip į durną. Principas paprastas, dabar parašėm užsienį ten, kur prekiauja žvaklaidžiais. Ir ten greičiausiai atsisiūsim iš užsienio. Šitą ryčių paką greičiausiai kažkur čia dėsim, tik tai nežinau dar kokiam aukštį jį įdėt. Ir, kaip sakant, negaliu tvirtinimo to daryti, už tai, kad nežinau dar kokius laidus gausiu. Geriausia čia būtų 9 laipsnių gauti kaip kutės. Tai manau kažkaip tai turėtų ir pavykti jas gauti, reiškia galėsim žemiau nuleisti ir kažkur tai šį čia pastatyti. Tai būtų mano idealiausia. Nu, pravatkę iš tikrųjų galim daryti. Tai tiesiog čia va nusimetam. Tai kadangi žinom, kad rytis bus kažkur čia, tai daromis tą žodžių fiškės, nu tiksliau laidus važiuojamis. Ir čia jų blemba normaliai gaunasi. Žodžiu, čia ateina minusas grinto maitinimo. Čia ateina pliusas maitinimo iš rėlės, ten viduje reiks rėlę padaryti. Tada čia ateina minusas iš kompo signalui. Tiesiog, nu, jis nesignalinis, bet tiesiog minusas iš kompo, kad toks kaip minusas žodžių be triukšmo, galima taip sakyti. Tada čia iš kompo eis signalai, kada kibirkštį duot. Tai iš esmės visom rytim po 4 laidus, 4 kontaktai. Čia, aišku, prisikirps viskas, gražiai susivedžios. Paėmėm iš dalautos visokų žarnelių vakumo. Nu, čia iš esmės tam ir esmė, kad reikia vakumo žarnų ir tokių, nu, ta prasme, tokių didesnių diametrų, negu tos mažytės, tai nelabai kas turi. Kur radau, tai toj dalautoj. Toliau dar pasiėmėm iš ten pat kiškučių widebandų, LSU 4.2 versijos. Ir dabar ką, su mes bandysim šitas vakumo žarneles. Čia iš kiekvieno cilindro turės susijungti, reiškia, iš visų tų cilindrų turės suėti į šitą kolektorių. Kadangi nusėmė tas įsiurbimo kolektorius, vadinamas krabų, tai pasiliko dabar šitas mažikas kolektoriukas, kuris irgi kaip krabas. Na tai pratestuokime šitas Max Speeding Rod varytes. Čia pasijungiam, kaip priklauso, supranti, nuo kompo maitinimas pliusas minusas ateina. Ir taip pat iš čia kaip imituojam kompą, kad minusas iš kompo ir plius 5 voltai, kurie valdo kibirkštį. Tai reiškia, reiks dar pasitikslint, bet iš esmės tai kai atima plius 5 voltus iš šitos srities kompas, tai tada išmeta kibirkštį. Aišku, čia kai liečius laidus, tai neišėna imituoto ir gaunasi, kad tiesiog matosi, kad veikia tokia virkštis. Tai žodžiu, tiesiog galim
pasitikrinti, kad jinai veikia. Na va, sutvarkim visą pravatkę, pajungėm rytes, nieko jau praktiškai neliko, visi TPS viskas naujai suvedžiuota yra. Ir čia temperatūros davikliukas čia pasijungs šitoj vietoj maždaug to plaukštį, kai jūs įdėjus. Čia purkštukų visą pravatkį naujai viską padarėm, išvedėm kiekvienam purkštukų į sekvenciją. Čia visi tie supranti tvarkingai, TPS, knock sensorius, žodžiu visą pravatkį kaip ir baigta, tai dabar reikia tik tai gauti žvaklaidžius. Tada dar kompą įdėt, dar negavom kompo. Na ir galima bus bandyti jau kažką tai panašiai į kūrimo pusę daryti. Darysim dangtelį čia vietoj skriejiko, kad užsidėtų ir galėtumėm velenėlių padėti matuoti daviklių vietą. Tai žodžiu, atsiskenavom čia tą dangtelio reikalą ir dabar pagal jį čia piešėmės dangtelį, kokį reiks padaryti. Čia aišku, svarbiausia tai yra šitos skylės, kad atitiktų ir aišku, čia aplink rimelį smagiai apeitų. Tai viską susimatavom, kiek ten tarp skylių viską žodžiu, kad tikrai, nes piešinių pasitikėti negalima taip jau tikrai. Padarysim, bus toks fainas dangčiukas.